Negalim sakyti, kad gadindami santykius su Pekinu, mes stumiam Kiniją į Rusijos glėbį. Kinijos ypatingai nepastumdysi. Kinija turi gyventojų lygiai 10 kartų daugiau negu Rusija. Reiškia. Rusijos ekonomika stagnuoja, reiškia, Kinijos sparčiai vystosi. Nu, čia man įrinkti tas karinis potencialas, kuris galbūt... Karinis potencialas, galima vėl, biškį, nors mes jau liktai pašnekėjom apie tas karinės grėsmės Kinijai ir iš Kinijos pusės. Apie Rusiją. Taip, bet būtent dabar apie Rusiją pašnekėkim. O dabar pabandykime įsivaizduoti, kad Kinai, kurie vis dėlto buvo žinomi kaip žemdirbių, o taip pat poetų ir filosofų tauta, bet ne karių, kurios, nežiūrint šitos šalies didžiulės teritorijos, viskas užgrobdavo keliems šimtmečiams tai mongolai, tai mandžiūrai, kurių buvo panašiai kaip lietuvių. Tai klausimas, jeigu vis dėlto vienu momentu kažkoks agresyvumas, karinis agresyvumas iš Kinijos pusės kaimynų atžvilgių atsirastų, tai prieš ką pabandykime įsivaizduoti įsilieto. Eiti tenai, kur tirštai gyvena kitos vietinės tautos, kad ir tas pats Vietnamas arba Mianmaras koksai, jau nekalbant apie Indiją arba Bangladešą, reiškia, arba Japoniją, arba Koreją, nesvarbu, dvi Korėjas ar bus susivienijusi tuo metu ar kaip, tai tikrai ne, nes tenai labai sunku bus kažką pasiekti ir labai daug pareikalaus ir kraujo, ir sąnaudo, ir visko. Vakarų pasaulis, nesvarbu, ar Europa, ar Šiaurės Amerika, ar Australija su Nauja Zelandija, nu, tolokai, ir irgi santykis vis dėlto ne tas, kad galėtų Kinija įsiveržti ir kažką padaryti. Nu, kodėl, kai Australija galėtų matyti... Negalėtų. Negalėtų. Per didelį atstumai, nu, nepamirškim, kad yra pratesimas NATO, ANZUS, kuris sudaro Jungtinės Amerikos valstijos, Australijai, Naujojo Zelandijai. Tai per Amerikos faktorių tai yra pratesimas to pačio NATO bloko. Tai iš esmės būtų karas su visų išsivyščiusių, turtingų, kariškai ir visom kitom prasmėm pažengusių vakarų pasaulio, nu, o ne su Australija. Klausimas, ar be Amerikos kažkas ateitų į pagalbą? Niekur dėtumės. Jau tektų. Pradėtų veikti tam tikri straipsniai. Nu, yra čia tokių teoretikų, kurie abejoja tų straipsnių veikimų. Nu, čia abejoja tie, kurie labai nori, kad tai būtų, kad tai nesuveiktų ir kad suveiks. Tai šiuo atveju vienintelė pusė ir į kur Kinija gali eiti, ten, kur labai daug iš tikrųjų visokių gelmių turtų ir labai mažai gyventojų – Rusija. Rusijos tolimieji rytai, Sibiras, iš esmės teritorija beveik iki Uralo, iki Šiaurės vandenyno. Tai visi tie pakalbėjimai, kad Kinija ir Rusija gali veikti iš vien, manęs neįtikino dėl to, kad jų yra visai skirtingi interesai. Tas veikimas iš vien gali būti tik tai ta prasme, kad Rusija bus visiškai pavaldi, visiškai subordinuota Kinijai ir jos vykdomai politikai. Bet turint omeny Rusijos ambicijas, savigarbą buvo sunkiai įmanoma. Bet kadangi Rusija save įsivaizduoja kažkuo, ko jinai nėra iš tikrųjų, tai tas sunkiai tikėtina ir visiškai netikėtina, kad rusiškų žaidimus, kokio nors Putino ar kito neužaugos, pradėtų žaisti Kinija. Nu, tiesiog nerimta. Jeigu sugebėjo savo laiku į akis Stalinui pasakyti, kaip jis ateitį įsivaizduoja Mao Dzedungas, nors tada po antro pasaulinio karo komunistinė Kinija, ką tik tai atsiradusi valstybė, buvo nu, visiškai nustekenta. Ir tai. Tai šiuo metu nu, tiesiog taip, net nėra ką lyginti, ką sakyti. Kitaip sakant, jeigu kažkas ir bus,
karinis susidūrimas su kažkuo, tai Kinijos susidūrimas rimtas. Ne tokie susišaudimai, kaip su Indija tenai vyksta Himalajose. Tai tik tai vienintelė valstybė turėtų drebėti, tai Rusija. Tai va čia yra argumentas, kad galbūt per šitą faktorių Rusija gali rasti bendrą kalbą su Amerika, nes ir viena ir kitai Kinijai yra grėsmė. Tai vėlgi, žinoma, Amerika irgi su Kinija tada, kada norės, susitars. Jau buvo ne vieną kartą taip. Ypač, kada po visų tų kultūrinių revoliucijų ir kitų kvailų komunistinių eksperimentų, vienu iš Kinijos lyderių tapo tikrai protingas žmogus, Deng Xiaopingas, ir jis pradėjo tai, kas atvedė į dabartinę kokybę. O tai vis dėlto labai dideli pasiekimai. Tai tada būtent atsirado ir susikalbėjimas su vakarais, konkrečiai su Kinija, su Jungtinėm Amerikos valstybėm ir viskas. Aš manau, kad tai gali pasikartoti, nežiūrint to, kad tai yra pagrindinis konkurentas visom prasmėm Amerikai. Bet savo žodis konkurentas nėra sinonimas žodžio priešas.